kai skauda galvą. Vaikus sakydavau, jeigu skauda galvą, tai reiškia, tu esi ne toj vietoj, kur tu nori. Juk vaikam labai dažnai skauda galvą prieš einant į mokyklą, ar ne? Lygiai taip pat kaip skauda pilvą. Taip, nu, tiesioginis ryšys. Bet apie pilvą nieko nesakydavo vaikam, bet apie galvą. Sakau, jeigu skauda galvą, pasakyk savo sąžiningai, kur tu nori tuo metu būti. Nu, kieme su draugais. Ir jau žiūri, akis spindi, sakau, galva dar skauda. Ne, neskauda. Ir vaikai parėjo, skaitos kai mamus pasakydavo skauda galvą. Man atrodo, ar trečiokas, ar ketvirtokas, mamai sako, pagalvok, kur nori būti. Ir netyčia mama paklausė vaiko, pagalvo, ir jai nustojo galvą skaudėti. Tuomet skambino man ir sako, ko jūs ten užsiminėjat? Ko jūs mokat mūsų vaikus? Taip, mes mokom gyventi. Ir jeigu skausmas visada yra apie tai, kad kažką aš darau prieš savo sąžinę. Ir čia nesvarbu, galvos skausmas, kitos kūno vietos skausmas. Kiekvienas psichosomatinis skausmas yra apie tai, kad aš darau kažką prieš savo sąžinę. Reiškia, mano sąžinė pasidarė kreivą. Jie reikia tik atstatyti. Tai čia tokie patarimai būtų. Ir čia jau yra susijęs su persiprogramavimu. Nes realiai aš išardau įdingų savo mintijimo arba mąstymo, ar netgi vaizduotės, įsivaizdavimo bėgius neuronų ir pastatau naujus. O neuronų bėgiam didžiausia įtaka turi emocija. Emocija susijungus su mintim, nu, faktas, jinai užkuria hormonus, o šitie faktas ten yra būtent tie, kurie tiesia tuos bėgius, ar ne? Arba įdingus, arba pozityvis, žiūrint, ko žmogus nori. Man gerai gyventi va šitam pragare. Tai gerai, bet tie žmonės ir gyvena. A kitas sako, okei, aš gyvenu gerai, bet noriu gyventi dar geriau. Tuomet jis ieško tų metodų, nu, tarkim, ateina į neuroedukaciją arba naudojasi neuroedukaciniais metodais ir jis pasistato naujus. Tai čia, bet čia yra persiprogramavimas.